Leonidas Donskis yra aukščiausios prabos filosofas, visuomenės veikėjas, publicistas. Tai vienas dalykas. Greta to aš pasakyčiau, Leonidas Donskis yra aukščiausios prabos liberalas, intelektualinis, akademinis, kultūrinis liberalas, kuris labai seniai akivaizdžiai demonstruoja giminystę, dvasinį bendrumą su liberalų sąjūdžiu ir tai yra išreiškęs ne vieną kartą. Partinė nepriklausomybė Leonidui Donskiui yra suteikusi daug kartinę galimybę kalbėti apie liberalizmą iš šalies, pačiam nebūnant vienos ar kitos politinės partijos narių. Aš nežinau, kaip susiklostytų reikalai ateityje, ar Leonidas Donskis taptų liberalų sąjūdžio nariu. Tačiau bent likšioliniame etape tikrai mes turėjome žymiai didesnę naudą, kad Leonidas Donskis nebuvo partijos narys, nes jam... Jis nebuvo angažuotas politiškai, partinė prasme, ir jis galėjo žymiai aktyviau skleisti tuos liberalius dalykus. Todėl aš šiandien matau visišką giminystę su Leonidu Donskiu ir neabejoju, kad jo dalyvavimas mūsų partijos rinkimų sąraše tikrai padėtų pritraukti liberaliai nusiteikusius rinkėjus Lietuvoje prie mūsų sąrašo, kurie galbūt už liberalų sąjūdį iki šiol nebalsavo, bet atėjus Leonidui Donskiui su jo įdirbiu ilgamečiu ir nuosekliomis liberalizmo mintimis, aš manau, mes galime pritraukti žymiai daugiau balsų, negu vien grinai partinių atstovų, partijos atstovų sąrašas.